Šiandien iš Krymo atsklido pavojingos naujienos. Čia Ukraina pradėjo pačią niokojančiausią vidutinio nuotolio smūgių kampaniją prieš pagrindinės Rusijos logistikos arterijas. Po to sekė šokiruojantis Rusijos tiekimo linijų žlugimas, šimtai jų sunkvežimių užsiliepsnojo bandydami kirsti mirties kelius. Per pastaruosius kelis mėnesius Ukraina 4 kartus padidino Rusijos logistikos centrų ir tiekimo kelių naikinimą iki 200 km už fronto linijos. Šiais smūgiais Ukraina iš esmės sukūrė mirties kelius Rusijos tiekimo vilkstinėms, naikindama jas vieną po kitos. Rusijos sunkvežimių ir kuro cisternų nuolaužos matomos pakelėse, rodančios, kad Ukrainos dronai dabar kontroliuoja greitkelius. Rusijos karinės žinutės įspėja, kad jų oro gynyba yra perkrauta ir nebegali sustabdyti augančios Ukrainos dronų atakų bangos. Ukrainos smūgiai sutelkti į pagrindinius greitkelius Rusijos kontroliuojamose Ukrainos dalyse. Vienas pagrindinių taikinių – M30 greitkelis, kuris nuolat patiria negailestingas atakas. Nors kelias yra daugiau nei 35 km nuo fronto linijos, Ukrainos FPV dronai efektyviai sutrikdė eismą juo. Šis greitkelis ypač svarbus, nes jungia Rusijos logistikos tinklus, kurių centras yra Doneckas, pagrindinis tiekimo mazgas. Iš čia tiekimas paskirstomas tiek į Konstantinivkos, tiek į Pokrovsko sektorius, kurie šiuo metu yra vieni aktyviausių kovos taškų. Panašas spaudimas daromas ir Donecko, Mariupolio greitkeliui, kuris yra itin svarbi jungtis tarp rytinio ir pietinio frontų bei pagrindinis tiekimo kelias Rusijos pajėgoms, veikiančioms Zaporižės srityje. Smūgiuodama į šį kelią, Ukraina atima iš Rusijos karių Huleipolės sektoriuje gyvybiškai svarbius išteklius, palikdama juos labiau pažeidžiamus nuolatiniams Ukrainos kontratakoms. Rusijos šaltiniai taip pat praneša apie blogėjančią situaciją sausumos koridoriuje į Krymą, kuris jungia Rostovą prie Dono su pusiasaliu per Melitopolį. Ukrainos dronai vis laisviau smogia taikiniams palei šį maršrutą. Kamikadzės dronai patruliuoja greitkelį ieškodami karinių taikinių, ypač kuro cisternų, tiekimo sunkvežimių ir kitų karinių transporto priemonių. Ukrainos dronų operacijos dabar kelia grėsmę eismui koridoriaus atkarpose net iki 130 km nuo fronto linijos, siekiant net šiaurinius Krymo prieigas. Ukraina šių rezultatų pasiekė taikydama daugiasluoksnę smūgių strategiją. Pirmasis smūgių ešelonas pasiekė maždaug 20 km į Rusijos kontroliuojamą teritoriją ir daugiausia remiasi FPV dronais. Antrajame ešelone Ukraina naudoja ilgo nuotolio FPV dronus, įskaitant šviesolaidžių valdomas sistemas ir fiksuoto sparno modelius, galinčius smogti taikiniams iki 50 km už fronto linijos. Šis metodas plačiai taikomas Donecko sektoriuje, kur pagrindiniai taikiniai yra logistikos centrai, karių susitelkimo vietos ir svarbus transporto maršrutai. Ketvirtasis ir giliausias smūgių ešelonas driekėsi į Krymą ir pačią Rusijos teritoriją, kur Ukraina naudoja FPI-1 ir FPI-2 dronus prieš naftos infrastruktūrą, pramonės objektus ir vadavietės. Atakuodama tiek karinius, tiek naftos infrastruktūros objektus, Ukraina siekia ne tik sutrikdyti fronto logistiką, bet ir susilpninti platesnės sistemas, kurios palaiko Rusijos karo pastangas. Tačiau šie nuotoliai pasirodė esą nepakankami, nes Rusija galėjo perkelti tiekimą 50–200 km atstumu, todėl atsirado spraga, privertusi Ukrainą sukurti specialią vidutinio nuotolio smūgių pajėgumą. Trečiasis ešelonas apima taktinius smūgius klajojančiomis amunicijomis prieš oro gynybos sistemas, kuro cisternas ir svarbiausia tiekimo vilkstines. Ukraina naudoja RAM-X, Hornet ir panašius smūgių dronus iki 150 km atstumu nuo fronto linijos. Vienos efektyviausių šių sistemų yra amerikietiški Hornet dronai, kuriuos šiuo metu valdo Ukrainos dronų pilotai. Tačiau rusai prognozuoja, kad per artimiausius 6–12 mėnesių daugelis šių sistemų gali tapti autonomiškos, leisdamos Hornet dronams patruliuoti savarankiškai ir vykdyti smūgius su minimaliu operatoriaus įsikišimu. Tokiu būdu Ukraina užpildė smūgių nuotolio spragą ir sukūrė grėsmę taikiniams esantiems nuo 20 iki 200 km nuo fronto linijos. Apskritai, plečiama Ukrainos vidutinio nuotolio smūgių kampanija nuosekliai atkerta Krymą nuo žemyninės dalies, paversdama pagrindinius tiekimo koridorius iš Krymo į Mariupolį ir Donecką mirtinais mirties keliais. Šioms atakoms intensyvėjant, Rusija bus priversta nukreipti tiekimą ilgesniais, mažiau efektyviais maršrutais.
Išlaikant šį spaudimą, Rusijos fronto daliniai Pokrovske ir Konstantinivkoje susidurs su vis didėjančiu kuro, amunicijos ir pastiprinimo trūkumu, o tai žymiai sumažins jų kovinį efektyvumą. Tai paveiks platesnį frontą, nes jei Rusija norės išlaikyti dabartinį kovų intensyvumą Donbase, ji bus priversta perkelti karius ir tiekimą iš kitų sektorių, silpnindama savo pajėgas kitur.